Labas. Dovydas. Elena. Malonu. Malonu. Žinai, kas keista? Man nieko netrina. Aš tavęs noriu. Aš esu seksualus. Nu, jis pirmą valandą nakties rašo, ką tu spėk, ko jis nori. O, jeigu tu rašai, ką tu, tai vadinasi, jis nori sekso? Viskas gerai. Kas yra tas vyras? Aš nepasakysiu. Man niekada nebus nesvarbu. Tikrai.